Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė pradėjo pirmąjį pasirengimą Europos čempionato etapą. 11 rinktinės kandidatų Palangos stadione dirbo pagal fizinio parengimo Sigito Kavaliausko planą. Į stovyklą kol kas neatvyko 4 žaidėjai. Jonas Valančiūnas, kuris rungtyniauja NBA vasaros lygoje. Kšištofas Lavrinovičius ir 2 studentų rinktinės žaidėjai. Adas Juškevičius ir Vytenis Čižauskas. Po 12 metų pertraukos prie rinktinės vairo grįžęs Jonas Kazlauskas sulaukė krepšininkų pagarbos, kurie neabejoja trenerio autoritetu. Žinot, trenerio pasiekimai ir darbai, ir ta rezumė kalba už jį, tai čia jam yra jaučiama didelė pagarba, kaip ir visiems treneriams prieš tai. Aš esu kažkiek su dirbęs, kai žaidžiau jaunimo rinktinėse, tai buvo vienais metais jumis, bet aišku, viskas vienais metais keičiasi, kažkas tabulėja, kažkas nauja, nuo to tik įdomiau dirbti. O pats trenerių štabas pasikeitęs, jaučiasi? Treneriai pasikeitė, tai kaip kol nėjom į salę, tai man asmeniškai su Kazlausku neteko dirbti salėje, kadangi svarbuom dar laukia, tai sunku ką nors ir pakomentuoti. Man labai patinka jo savybės psichologiniai, tai kaip treneris tikrai moka psichologiškai palaikyti, nusiteikti žmonės ir jisai turi savo sistemą. O kada treneris tikrai turi sistemą, tai aš manau, kiekvienam krepšininkui lengvai dirbti su juo. Žinau, kad kiekvienas turi žinot ir žino, ką reikia daryti. Praėjusiais metais rinktinės kandidatui Donatui Motiejūnui nepavyko patekti į dvyliktuką. Tuo tarpu Martynas Gecevičius net nebuvo sulaukęs kvietimo. Šį kartą abu krepšininkai sunkiai dirbdami tikisi sudalyvauti Europos čempionate. Tai sąlygas kiekvieną dieną. Tiek turėjau biškį laisvą laiko, po sezono pasilikau Hjustone sportavau. Pusantro mėnesio praktiškai, paskui turėjau porą laisvų savaičių, biškiai pasilsėjęs poliuotų. Pradėjau rinktinę padaruostis. Pačiam pernai nepavyko į 12-ką patekti? Pernai manęs net nekvietė. Jo, šiais metais didesnės. Kviečiu visą laiką tikėsi, jeigu važiuoji, tai tikėsi patekti. Negalvoju, kad čia atvažiuosi pasportuosi ir važiuosi namo, ar važiuosi klubą. Taip, važiuoji pasiruošęs psichologiškai tam, kad patekti ir kad žaisti. Rinktinės senbuvis Darjušas Lavrinovičius po ilgų svarstymų sutiko atvykti į rinktinės stovyklą. Krepšininkas tikina, kad čia važiuoja todėl, nes jaučiasi esas reikalingas. Suprantat, kada jautiesi nereikalingas treneriui rinktinėje, tada tau lengviau apsispręs. Žaisti ar ne, aišku, tu ten nesilaikysi, bet kada tave dar vertina, kada treneris kviečia į rinktinę, tai visą laiką malonu sugrįžti ir atstovauti Lietuvą. Čia nuo vaikystės buvo pasididžiavimas ir svajonė žaisti ir kaip dar Paulius gavo traumą, tai praktiškai nekilo abejonių, kad mes su broliu reikalingi. Lietuvos rinktinė Palangoje sportuos visą savaitę, o Liepos 23 dieną stovykla persikels į Kauną. Vytautas Mikaitis, Martynas Pupininkas, Basket News LT.